Taip, nuliūdino, labai gaila. Bet ką padarysi? Dabar reikia dvi laimėti, nu, stengsimės tą padaryti. Nu, ką pasakyti, dvi skirtingo kalibro komandos, nu, nėra ką lyginti. Pradžioje stengiamės dengtis viens prieš vieną po krepšiu, tai matėm, Ulanovas, Jankūnas daro, ką nori, turime eiti padėti, ateini padėti, gauni tritaškius, tai kaip ir padėtis be išeities. Patys matom, Eurolyga lygiai tas pats, nei Jankūno kas nors atstovi viens prieš vieną, nei Ulanovo, taip kad lygiai taip pat sunku, netgi dar sunkiau ir mums. Tai va. Tai. Kaip? Jisai apsišaudė savo jaunimą, aš leidau irgi visiems pažaisti, labai šansas Žukauskui geras ir Gyčiui išėjo šiek tiek pajuto tą Žalgirių, jauduliuką su Žalgiriu, taip kad šiaip antrą pusę nuką, nu, lygiai atlošėm, tai džiaugiuosi tom. Jo, aš buvau pabrėžęs, kad mes turim, nėra čia ko bijot, Žalgiris, aišku, yra Žalgiris, bet mes turim žaisti drąsiai, išnaudoti jų agresyvę gynybą. O gavus kaip gavus, stengiuosi įdėkti žaidėjimui galvą, kad geriau agresyviai žaisti mesti krepšį, bet nereikalingų klaidų nedaryti. Kur, jeigu yra laisvas, užtikrinti, duodam perdamą, jeigu ne, geriau mesti krepšį, bet negauti, nepadaryti klaidos ir negauti greitos atakos. Tai va, čia svarbiausias akcentas buvo, tai galbūt jie išgirdo ir tom ir džiugiuosi.